Diena, su jumis kanalas Taro akis. Sveiki visi mano prenumeratoriai ir kanalo svečiai. Šiandieną bendra Taro kortų prognozė ir klausimas, ką jis šiuo metu galvoja apie mane. Bus 5 pozicijos, pasirinkite vieną iš 5, galite užmanyti ir ne vieną, jeigu norite pažiūrėti apie kelis vyriškius, vieną poziciją užmanykit vienam, kitą kitam. Taigi, pirma, antra, trečia, ketvirta ir penkta. Taigi, rinkitės pirmą, antrą, trečią, ketvirtą, penktą. Kam reikia laiko pagalvoti, paspauskite pauzę, o aš pradėsiu nuo pirmo varianto. Na, jis galvoja, jeigu jūs kartu negyvenate, tai jisai galvoja jums paskambinti ir galbūt artimiausių metų ruošia dovanėlę. Jeigu gyvenate kartu ir kažką planuojate, tai jis norėtų kažkokių tai mainų. Beje, yra ir finansinis klausimas, ir finansai vaikams kažkoks tai klausimas. Pats blogiausias variantas, kokį matau toms poroms, kurios šiuo metu yra įtampoje ar netgi ant skyrybų slenksčio, todėl kad pirmoji korta yra didysis teismas, tai yra išlaikymo vaikams finansinis klausimo sprendimas. Reiškia alimentai, paprastai tariant, vaikams ir panašiai. Taigi, kortos iš esmės yra neblogos, tik tai priklauso, kaip jos šį kartą sužais pagal jūsų situaciją. Kiekvienas prisitaikykite savo, tai priklauso nuo to, kokio jūs situacijoje dabar esate su savo žmogumi. Taigi, geriausias, kaip sakiau, variantas, jis nori jums paskambinti, nori jums padaryti staigmeną ar dovaną, malonų siurprizą, jis nusiteikęs draugiškai ir džiaugsmingai. Jeigu situacija yra labai įtempta, tai tada šiuo metu jisai galvoja, kaipgi susitvarkyti ir geriausiai savo padaryti situaciją dėl teisinių dalykų, dėl pinigų išmokų, vaikam alimentų, kaip sakiau. Vidutinis variantas, būtinis variantas, tai yra sprendimas atsinaujinti finansinius dalykus, tarkime, kažką tai pirkti savo, imti būsto paskolą, kažką tai pirkti vaikams. Ir taip toliau. Va tokie klausimai užimti šiuo metu tūno jo galvoje. Tai yra labiausiai, sakykime, finansinis klausimas, jeigu paėmus tik bendrą tokią temą. Finansinis klausimas susijęs su vaikais, finansinis klausimas susijęs su skolom paskolom, finansinis klausimas su įvairiausiais pirkimais, pardavimais. Kas pasirinkote antrąjį variantą, ką jis šiuo metu galvoja apie jūs? Situacija įtempta, kažkodėl tai pirma korta yra nekokia, tai yra griūtis, kažkokia nemaloni situacija, kaip žaibas iš giedro dangaus. Jeigu situacija pas jūs nekokia, jis galimai ir galvoja griauti santykius. Jeigu jūs esate oro stichyje, tai ypatingai. Jeigu jūs nepriklausote oro stichyje, galbūt jisai planuoja griauti santykius su savo žmona. Tačiau tai yra tik planai, kol kas jisai yra baimėse ir laukime. Jis kažką tai bijo griauti. Ar tai bijo su jumis griauti, ar tai bijo griauti su, tarkime, kita moterimi, su kuria galbūt dabar gyvena, jeigu jūs esate meilužės pozicijoje. Jeigu jūs esate žmonos pozicijoje, tai taip pat jo galvoje yra kažkoks tai griuvimas, katastrofa, barniai, nesantaika, nesusikalbėjimai, neiškumai. Ir ypatingai su moterimi, kuri yra oro stichija, arba kuri gali būti ir buvusioji, kuri laukia galbūt finansinių kažkokio tai vėlgi paramos ar išlaikymo namams. Tai va čia toks, sakykime, antras variantas labiau įtemptesnis netgi negu pirmas. Tai va tokia staigi, netikėta griūtis, tačiau ir vėl nesiryžimas to padaryti, vis nukėlimas. Jeigu jūs iš to vyriškio laukite kažkokių greitų veiksmų,
tai neįpatingai sulauksite, nes jis supranta, kad galbūt tuos veiksmus daryti reikia, bet jisai laukia. Laukia, laukia, laukia. Trečias variantas, kai jisai galvoja, ar jaučia, ar apskritai, kas vyksta šiuo metu. Kažkodėl tai jis yra šiuo metu nepatenkintas, ar tai jų dviejų santykiais, arba jeigu jūs esate, tarkime, kažkokia moteris iš šono, tai nepatenkintas savo šeimininiu gyvenimu su žmona. Kitas dalykas, jis gali būti nepatenkintas, sužinojęs apie nėštumą, suglumęs. Apskritai, kažkurių tai santykiuose, ar jų dviejų, ar jeigu jis turi dar kažkokius kitus santykius, yra įtampa ir nepasitenkinimas. Jeigu jūs esate jauni žmonės, neturite vaikų, tik draugaujate, bendraujate, tai gali būti įtampa vėl tarp tėvų, su tėvais, tarp jo ir mamos, tarp apskritai, jums su jo tėvais gali būti įtampa, jums su jūsų tėvais gali būti įtampa. Taigi čia yra imperatorių pora, tarp kurių yra kažkokios pasikartojantį įtampą, nemalonumai, prisiminimai, nuliūdimas, praradimai. Dar vienas niuansas, jeigu kartais jūsų pora laukiasi vaikelio ir jį prarado, tai šiuo metu ir jo galvoje, ir pas jūs yra toks tikrai liūdesio ir praradimo periodas. O galbūt jūsų pora dar kažką tai prarado. Bendrai paėmus, tai jisai šiuo metu yra nuliūdęs, nuotaika liūdna. Ketvirtas variantas. Jisai šiuo metu saugosi labai greitų perspektyvų su jumis. Jis labai nenori tokio aktyvių didelių permainų. Jis prisibijo. Galbūt jis iš dalies, na kaip sakyti, nori, nenori. Gal ir nori, bet bijo. Bijo ryštis, bijo greičio, bijo perspektyvų greičio. Jeigu jūs spaudžiate, norite, planuojate ten kažką į ateitį, tai jisai bijo, kad nepasikartoja tu kažkas, kas jau jo gyvenime galbūt yra pasikartoja, kas yra buvę kitiems žmonėms, aplinką jisai stebi ir mato kažkokius tai neigiamus pavyzdžius. Bet šiaip gali būti, kad jisai bijo greitų veiksmų, bijo netgi jums parašyti, bijo kažką tokio. Toks kažkoks yra per daug atsargus jūsų žmogus šiuo metu. Jisai bijo, na, pagalvokite, o gal jis bijo jūsų reakcijos, gal jūs esate per aštri ir panašiai. Tai va tokia situacija ir jau kam rezonuoja ta situacija, tai prisitaikykite prie savęs ir išgirsite turbūt savo tinkamą sakinį, kurį turėjote išgirsti, jeigu pasirinkote tą poziciją. Ir paskutinė pozicija, ką jis šiuo metu galvoja? Jeigu jisai turi žmoną, tai šiuo metu jisai, negali pajudėti iš vietos, todėl kad arba žmona laukiasi, arba apskritai yra kažkokie tai pančiai ir neaiškumai ir baimė. Dar mėnesį laiko tikrai jisai bijos mažų mažiausia. Toliau, jeigu jūs esate pati esate žmona, tai šiuo metu jisai vis vien jaučia baimę ir suvaržymus, nežino kaip elgtis, kokia situacija jūsų bebūtų, kokius klausimus dar reikėtų spręsti, jisai šiuo metu kažkokios tai išeities aiškios nemato. Yra didelis dar neaiškumas, kas yra susiję su moterimi. Ta moteris gali būti jūs, galite būti ne jūs. Šitai moteris priklauso žemės stichijai, labiau tikėtinė arba turi to žemės stichijos charakteristikų. Beje, moteris gali būti naminė tokia, šeiminiška, gali būti žmona. Jeigu jūs jauni žmonės, tai visgi gali būti ir mama, dėl kurios šitas jaunas vyriškis turi kažkokius tai taip pat suvaržymus, kaip ir trečiam variantui, kažkoks tai panašumas tame yra. Tai va tokie būtų niuansai visose šitose situacijose. Tai linkiu sėkmės tas situacijas išsispręsti. Ir maždaug žinant baimės, labai daug nemažai šiandien krenta baimių, tai kažkaip tai nespausti to savo žmogaus, kad tos baimės nedidėtų ir kad jūsų santykiai gerėtų. O svarbiausia galbūt yra visa esmė ne santykiuose, o jūsų pačių supratime, kad nebūtinai laimę turi sukurti kitas žmogus. Tik jūs ir tik jūs pats ir pati turite jaustis laimingi. Kai jūs patys vieni sugebėsite su savim būti laimingi, tada jūs sugebėsite būti laimingi nepriklausomai
kaip elgsis, ką darys ar ko nedarys kitas žmogus. Jeigu jūsų laimė priklauso nuo kito žmogaus, tai jau yra mažumėlė negerai, todėl kad jūs visada būsite įtampoje ir visada rizikuojate. Tai aš linkiu jums jaustis kuo geriau, rasti savyje meilę, laimę ir pusiausvyrą ir neieškoti žmogaus, kuris padarytų jūs laimingą, o ieškoti žmogaus, kurį jūs pats ar pati galėtumėt padaryti laimingesniu. Baigdama visus apkabinu, būkit mylimi, laimingi, su jumis buvo kanalas Taro Akys.